Sveiki! Šių metų sausio mėnesį Vokietijos parlamentas priėmė įstatymą, kuris legalizavo marihuanos naudojimą medicinos tikslais. Tai puiki žinia pacientams, kurie jos laukė ilgą laiką, sakė Mali Motle, Vokietijos vyriausybės narkotikų komisarė. Panašus įstatymai po truputį priimami ir kitose šalyse. Vis daugiau tyrimų atskleidžia kanapėse esančių medžiagų gydomose savybės. Tačiau kita vertus, vadinamoji žolė yra narkotinė medžiaga. Lietuvos įstatymai draudžia auginti ir naudoti marihuaną ir už tai gresia baudžiamasis kodeksas, įkalinimas net iki 2 metų. Pabandykime išsiaiškinti, kaip čia yra. Kanapės nuo senų senovės buvo arti žmogaus. Kanapių sėklų Lietuvoje aptikta tyrinėjant neolito laikų šventosios gyvenvietę. Jų pėdsakų rasta šalia 3000 metų senumo Egipto mumijos. Prieš 1000 metų, kaip vaistą, jas vartojo kinai. Tik 20 amžiaus pradžioje, prasidėjus plačiam marihuanos rūkymui, ypač tarp jaunimo, jos auginimas ir vartojimas buvo uždraustas daugelį pasaulio šalių. Nepaisant draudimų, marihuana ir toliau vartojama. Jungtinių tautų duomenimis 2012 metais vadinamąją žolę bent kartą vartojo net 227 milijonai suaugusių žmonių, o Lietuvoje bent kartą žolė yra rūkęs maždaug kas 10 suaugęs. JAV Houston universitete darbuojasi biochemijos profesorius Jokūbas Žiburkus. Tyrėjas jau apie 20 metų studijuoja smegenų funkcijas bei jų sutrikimus. Profesorių labai sudomino kanapėse esančios medžiagos. Laboratorijoje prieš keletą metų, kadangi aš studijuoju epilepsiją, mus labai sudomino keletą kanabinoidų, kurie galėtų sutramdyti epilepsinius priepuolius. Dravet syndrome. Dravet sindromas yra nepagydoma epilepsijos liga vaikučiuose. Ir šitie kanapių ekstraktai sutramdė daugeliui vaikų epileptinius priepuolius, kurie kiti farmakologiniai vaistai tų priepuolių negalėjo sutramdyti. Tas man praktiškai buvo akivaizdu, kad aš turiu dabar pasileisti ir studijuoti, pradėti studijuoti atidžiai kanabinoidus laboratorijoje. Profesorius kartu su komanda atlieka tyrimus, naudodamas ligų modelius bei bandymus su gyvūnais. Išbando įvairių kanapių molekulių derinius ir stebi, kokį poveikį jos daro. Gauti rezultatai pribloškia. Endokanabinoidai yra gaminami smegenyse ir praktiškai kiekvienas organas ir kiekviena ląstelė mūsų kūne gamina kanabinoidus. Mes esame suradę, kad kai kurie kanabinoidai, ir tai nėra tetrahidrokanabinolis ar THC, bet kiti kanabinoidai, tai net nėra kanabidajolis, CBD, bet kiti kanabinoidai, jie sutramdo epileptinius priepuolius, jie sumažina uždegiminius procesus ir jie sutramdo vėžinių ląstelių plėtimuose. Ir smegenų vėžinių ląstelių, taipogi ir kitų kūno dalių vėžinių ląstelių plėtimuose. Pasaulio laboratorijose, naudojant iš kanapių išskirtas medžiagas, kuriami nauji vaistai chemoterapijos sukeltam pykinimui gydyti, epilepsija sergančiųjų traukuliams slopinti, vaistai išsėtinė skleroze sergančių pacientų raumenų spazmams malšinti, svorio sutrikimams gydyti, skausmui malšinti ir taip toliau. Atrandamos naujos ligos, kurioms gydyti galima pritaikyti medžiagas išskirtas iš kanapių. Mano nuomonė, deriniai kanabinoidų ir tų chemikalų randamų kanapėse būtent tramdo uždegiminius procesus, kurie galbūt būtų kaip saja, kaip kažkas tai bendras procesas randamas įvairiuose lyguose ir įvairiuose organuose. Tie, kas yra nusistatę prieš kanapes medicinam naudojimui, labai dažnai nežino naujų duomenų, naujausių tyrimų rezultatų, o savo poziciją grindžia pasenusią informaciją, sako tyrėjas. Profesorius teigimu, kanapes galima pavadinti viena iš mediciniškai naudingiausių vaistašolių pasaulyje. Tačiau dar laukia ilgas tyrimų kelias. Kanapėse yra daugiau nei virš 1000 skirtingų medžiagų, tačiau nuodugniai ištirtos vos kelios.
kanapės, mano supratimu, tikrai turi kažkokį potencialiai visai neblogą gydomąjį poveikį, ir jis, kuris galėtų būti pritaikomas kažkokių konkrečių ligų gydimui, bet vėlgi tai eina kalba apie ligų gydimą ir skirimą gydimui, bet ne laisvalaikio vartojimui. Ir iš tikrųjų yra puikių vaistų, kurie yra lygiai taip pat narkotinės medžiagos, tai yra, sakykime, tas pats morfijus, kuris bet kurioje ligoninėje, bet kuris greitosios pagalbos automobilis turi šitą preparatą, jis yra puikus vaistas, bet mes nešnekam apie tai, kad susirinkim savaitgalį, mes truputį morfijus pavartokim. Arba tas pats heroinas, kuris yra ir Anglijoje, sakykime, yra dabar šiuo metu legalus vaistas tam tikrom anestezijos rušim, kuris yra puikus vaistas, jis yra vartojamas. Ar tai būtų vėžinių susirgimų sunkios stadijos, ar epilepsija, ar kitos ligos, kanapės galėtų palengvinti būklę. Bet tai turi būti skiriama būtent gydymu, o ne smagaus savaitgalio tikslu. Pabrėžia gydytoja toksikologė Laima Gruzdytė. Specialistė atkreipia dėmesį, kad vaistai nėra skiriami žiupsneliais ar saujomis. Vaistas turi turėti savo indikacijas, dozuotę, numatytą paros kiekį. Turi būti ištirtas jo šalutinis poveikis. Tačiau profesoriaus Jokūbo Žiburkaus teigimu, medicininių kanapių naudojimas dažniausiai atveju nėra standartinis vaistų vartojimas. Dažnu atveju tai nėra farmacinis vaistas, tabletė ar piliulė. Tai yra džiovinti kanapių lapai ir žiedai arba tam tikri jų ekstraktai. Tyrėjas papasakojo, kad Kanadoje ir apie 30 JAV valstijų yra specialios vaistinės, kuriuose jų galima įsigyti medicininiam naudojimui. Pagrinde Amerikoje kanapių medicininių naudojimui yra išduodamos rekomendacijos. Daktaras negali prirašyti arba išrašyti, taip sakant, recepto, bet gali rekomenduoti pacientui naudoti medicinines kanapes. Turint medicinines kanapių kortelę, taip vadinamą žaliąją kortą, čia kita žalioji korta negu paprastai yra galvojama Amerikoje apie, tu gali eiti į dispenserinę ir išsirinkti ir nusipirkti preparatus, arba preparatus, kurie tau daktaras jau yra rekomendavęs, arba kuriuos tu pats jau esi nusistatęs ir gali išsirinkti savo. Labai už kanapių legalizavimą kariaujantys žmonės sako, kad čia yra vaistas. Tai vaistų mes irgi juk neteinam savaitgalį, nepradedam valgyti, nežinau, nuskausminančių vaistų ar kažkokiu kraujospūdžiu mažinti vaistų, tik dėl to, kad na, tai puikus vaistas. Tai puikus vaistas, bet tai skiriamas žmonėm, kurie turi ligą, kuri tuo vaistu yra gydoma. Jei tau taip gerai, kodėl turėtum kažką keisti? Žino, kad turi pasirinkimą. Keisk savo gyvenimą. Mokytis niekada nevėlu. Esu Vytenis Buzas, dirbu su lietuviškais palydovais, dalyvauju Lituanikas A2 ir dalyvau Lituanikas A1 projektuose ir kviečiu visus savanoriauti mokslo sriuboje. Tetrahidrokanabinolis – tai medžiaga, kuri kanapėms suteikia narkotinį efektą. Jos kiekis skirtingose kanapių veislėse skiriasi. Kaip žinome, yra pluoštinės kanapės. Jos turi nykstamai mažą tetrahidrokanabinolio kiekį. Pluoštinės kanapės auginamos ir mūsų šalyje ir naudojamos aliejui spausti, tekstiliai, apšiltinimo medžiagoms, automobilių pramonėje ir kitur. Tačiau yra tokių kanapių veislių, kurios turi didelį, svaiginamąjį poveikį. Ta kanapė, kurią, sakykime, net ir vartoja ir rūkė, hipiai, gėlių vaikai, Džonas Lenonas ir taip toliau. Tai vėlgi yra visai ne ta pati kanapė, kuri praktiškai yra vartojama šiandien. Reikalas tas, kad siekiant kuo didesnio narkotikų poveikio, narkotikų prekeiviai išvedė labai koncentruotas kanapių veisles. Kryžmindami tarpusavyje ir augindami jas specialiomis sąlygomis, jie sugebėjo psichoaktyvios medžiagos kiekį padidinti net kelis kartus. Specialistė papasakojo, kad anksčiau kanapėje būdavo apie 6%, o dabar tetrahidrokanabinolio kiekis siekia net 20-30%. Tuo tarpu naudingų medžiagų kiekis jose reikšmingai sumažėjo. Kiek yra tekę bendrauti su kriminalistais ir aišku, tokios oficialios statistikos niekas neveda,
bet yra tokie duomenys, kad apie 80% kanapių, kurios yra platinamos Lietuvoje, jos nėra grina kanapė, net nešnekant apie tai, kad ir to tetrahidrokanabinolio dideli kiekiai, bet jos yra visos purkštos, jos yra purkštos sintetiniais kanabinoidais, metamfetaminų, heroinų, dar įvairiausio medžiagom ir savo sudėtį turi nežinia ką. Ir tas žmogus, kuris perka ir įsivaizduoja, kad jis rūko kanapės, jisai gali gauti komplektą labai didelį buketą medžiagų. Aš juos vadinu bjaurus kanabinoidai sukurti laboratorijose ir parduodami kaip sintetiniai kanabinoidai. Tai juos reikia atskirti nuo natūralios kanapės ir preparatai sintetiniai, jie gali būti 1000 kartų stipresni aktyvuojant tam tikrus receptorius ir baltymus mūsų smegenyse. Ir nuo sintetinių kanabinoidų yra mirčių. O koks yra žolės vartojimo poveikis? Kokia yra žala? Kanapės, kuriuose yra daug tetrahidrokanabinolio, THC, tai yra stiprus narkotikas. Neturėtų būti rekomenduojamas žmonėm kaip vaistas. Toksikologės Laimos Gruzdytės teigimu, ilgalaikis žolės vartojimas yra susijęs su apytikriai 2 kartais išaugusią psichikos sutrikimų riziką. Jis skatina šizofrenijos vystimąsi, sumažina intelekto koeficientą bei trikdo trumpalaikę atmintį. Tai ypač svarbu jaunam amžiuje, kai mokiniai ir studentai turi daug išmokti. Dažnai vartojant tampa sunku atsiminti informaciją ir blogi mokymosi rezultatai gali sugriauti žmogaus gyvenimą. Jei svajoji tapti fizikos mokslininku, tačiau negali išspręsti uždavinių, tai fizikos tyrėjų dėja nebūsi. Po ilgalaikio vartojimo pastebimi net anatominiai pokyčiai smegenų dalyse, kurios atsakingos už emocijas ir motivaciją. Žmogus tampa mažiau motivuotas. Be to, pats rūkimas lemia plaučių ligas. Prasme, ta žala plaučiam, jinai aišku yra prilyginama rūkimo, paprasčiausio rūkimo, nikotino rūkimo žalai. Kanapių cigaretė, taip sakant, arba angliškai taip vadinamas joint, ar jointas, taip, jį sudeginus, jame yra kenksmingų medžiagų. Tai nėra geriausias būdas, kaip gydytis, nes yra vaporizacija. Procesas, kuris nedegina augalinės medžiagos, kuris neišskiria tiek daug karščio ir kitų chemikalų, kurie yra pavojingi plaučiams ir kūnui. Įdomu, ar kanapės sukelia priklausomybę? Gydytoja atsakė, jei sukeliama fizinė priklausomybė nėra taip išreikšta, kaip vartojant opioidus ar heroiną, tai psichologinė priklausomybė yra gana stipri ir mes stebime simptomus. Ilgalaikis žolės vartojimas pririša žmogų. Ir sakykime, olandai, kurie turi labai didelę patirtį kanapių vartojimo, tai jų medikai jau pradeda sakyti, kad kanapės tai yra pagrindinis narkotikas, dėl kurio priklausomybės kreipiamas į šalyje gydytis. Tai yra labai, labai stiprus pareiškimas ir sakyti, kad nesukelia priklausomybės medžiaga, dėl kurios dažniausiai kreipiamasi gydytis, tai na, būtų mažų mažiausia kvaila. Profesoriaus Jokūbo Žiburkaus teigimu, reikia ištirti tas gydomasias medžiagas, išbandyti jų įvairius derinius ir suprasti, kaip administruoti kanapes kaip vaistą saugiai. Gydomasis potencialas yra didelis, sako biochemikas. Tačiau svaigintis yra pavojinga. Rizikuojame įgyti priklausomybę ir siekti stipresnio svaiginimosi pavojingais narkotikais. Turime aiškiai atskirti, kur yra gydomasis vartojimas, o kur žiaurus narkotikų pasaulis. Norisi tobulėti ir būti sąmoningais. To ir linkiu. Užsiprogramuokite Mokslo sriubą YouTube. Susitinkam už savaitės per LRT kultūrą.